Ar tau patinka Valentino diena ir kodėl? Ne, nes aš vienišas. Ne. Nepatinka, nes nežinau, man tai atrodo bereikalinga šventė. Jeigu myli, tai myli visada, o ne būtent vieną išskirtinę dieną. Taip, nes galiu pasakyti savo simpatiją apie savo jausmus. Tai gal patinka, nes galima praleisti daugiau laiko su draugais ir tiesiog atšvęsti su kuom nors ar kokios diskotekos vykdavo mokyklose. Tai patinka, todėl kad per Valentino dieną galima parodyti meilę savo artimiems ir tikrai juos apsikabinti ir pasakyti gerą žodį. Patinka, kodėl ne tiesiog pabūni su žmogum, kurį tu mylėt. Jo, patinka. Realiai nežinau dėl ko. Tiesiog šventė, realiai. Tai man visos šventės patinka. Kur galima švęsti. ne, labai. Tipo, įprasta diena. Koks filmas tavo asocijuojasi su Valentino diena? Bučiavimas į kabiną, nes ten surandama savo meilė. Aš manau, kad After, nes ten labai buvo daug meilės ir šiaip įdomus filmas. Tikriausiai Titanikas. Nu, ten meilė trykšta. After, dėl to nes ten tiesiog filmas apie meilę. Nežiūriu labai romantinių filmų, tai gal Notebook? Vienintelis romantinis, kuris dabar šovė galvą. Ką, žinau, aš romantinių nežiūriu. Kažkoks romantinis žiūriu, tai pavasai čia. Neįsivaizduoju, realiai. Tarkim, Legends. Ai, nu tai Titanikas dėl to, man labiausiai patinka Titanikas, nes ten, kai buvo kažkokia vieta, ten, kai mergina laiko tas DiCaprio. Ten ta vieta, dėl to man labai kažkaip primena Valentiną. Aš žinau, kodėl tiesiog. Galbūt Cure for Wellness, nes ten labai tokia įdomi meilės istorija vyksta. Tikrai labai įdomi, nematyta nei vienam kitam filme, man bent jau asmeniškai. Ar gyvūnai gali įsimylėti ir kodėl taip manai? Galbūt gali. Nes nežinau, tiesiog manau, kad gali. Ne. O kodėl taip manai? Ką žinau, jie gyvūnai, ne žmonės. Tu vienintelis pasakyti. Katinai, pavyzdžiui, katinai, ne, nu, tai ateina patinas ir išeina patinas. Tada ateina kitas, viskas, nu. Nu jo, gal įsivyli tam laikui, žinai, trumpam. Gal tam laikui trumpam, gal jo. Taip, nu, nes jie irgi turi jausmus. Aišku, kad gali įsimylėti. Manau, kad visi gali. O gal jie myli labiau maistą? Nu, dėl šito nežinau. Gal jie taip pat myli ir maistą, ir kitus. Aš manau, kad visi galime įsimylėti tiek gyvūnai, tiek mes, žmonės. O kodėl? Net neįsivaizduoju. Tikrai taip, nes nu, jie jaučia irgi jausmus. Taip. Tikrai manau, kad gali, todėl kad geriausias pavyzdys yra mano katino ir mano sesės. Mano katinas niekur nesitraukia nuo mano sesės ir tai nėra dėl maisto. Gyvūnai ar gali įsimylėti? Nu, ką žinau, jo, manau, gali, nes kaip kiekvieną šuo, tai labiau myli savo tą savininką negu patį save. Ką norėtum gauti dovanų Valentino dienos proga? Realiai nieko. Kodėl? Nereikia man nieko. Teisingai, svarbiausia meilė, ne? Daug šokolado. Galbūt sugrįžti į tą normalų ritmą ir pasidaryti kokią diskoteką su visa mokykla ar kažkuom. Iš savo simpatijos geriau.
Norėčiau, kad karantinas baigtųsi. Didelė šokolado dėžė iš tėvų. Daug, daug meilės. Šokolado. Kodėl saldainis yra romantiškesnis negu raudonas pomidoras? Nes jis saldesnis, manau. Turbūt todėl, kad saldainis yra saldus, o meilė kažkodėl asocijuoja su saldžiais dalykais. Nes saldainis yra saldus ir mėgsta beveik visą, pomidorų didžioji dalis nemėgsta. Čia sunkus klausimas. Gal dėl to, nes jis sakas, jis saldus yra ar saldainis. Teisingai. Kas čia gyvūnai puola tave? Jo, šuo kandai koja ir cipė. Nes gal meilė saldi ir saldainis saldus? Nes saldainis yra saldus ir suteikia kažkokio džiaugsmo viduj. Nes jis yra saldesnis. Valentino dienos daina. Whitney Houston, I will always love you. Irregular Synth, One Night in Ecstasy. Ed Sheeran, perfect. Think Out Loud. Ed Sheeran. Whitney Houston, I will always love you. Tai buvo ne Mėlyna jūra. Be my lover, gal. Nežinau. Vienintelė, kuri šovė galvą irgi. Laimė žiburys. Nušvito man ir tau. Ir tau. Aš nebesi kokį lobį atradau. Jau, taip. Vienas žodis, kuris apibūdina Valentino dieną. Meilė. Meilė? Meilė. Meilė. Raudona. Perdėta. Vienas. Kodėl tu sutikai atsakinėti Valentino dienos progos klausimus? Pa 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 ta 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 ta